Ladies and gentlemen. Ponios ir ponai, visų pirma, sveiki sugrįžę namo. Manau, matau daugybę pažįstamų veidų, man nepaprastai malonu, kad jūs vis sugrįžtate ir dabar jau esame šventinėme penktajame mūsų Agri Maisto forume. Matau taip pat ir naujų veidų, sveikinu jūs atvykusius pirmą kartą, tikiuosi, kad prisiminsite šią dieną galbūt ne keletą minučių, bet ir keletą savaičių ar net metų. Šiandieną esu apsivilkęs labai paprastai, nes noriu kalbėti paprastai žodžiais ir nedaryti čia politinių dramų. Per pirmąsias 100 minučių, kai vyko pristatomosios kalbos, įžanginės kalbos, aš atlikau tam tikrų praktinių skaičiavimų. Bandžiau suskaičiuoti, kiek kartų žodis poveikis ir tvarumas buvo paminėta. Maždaug statistiška tokia, na, su kelių procentų paklaida, tai žodis tvarumas per 100 minučių buvo paminėtas maždaug 55 kartus, o žodis poveikis buvo pavartotas maždaug 30 kartų. Tai, man atrodo, čia beveik visi sėdintys salėje supranta, kad jūs esate didžiausi nuomonės formuotojai, atstovaujantis svarbiausias institucijas, organizacijas, vyriausybės, akademinės institucijas, universitetus. Tai techniškai jūs esate tie guru, tie profesionalai ir ekspertai, kurie suvokia, kad tvarumas yra svarbiausia. Ir aš pradėsiu savo pranešimą, pristatydamas trumpą apklausėlę. Tiems, kuriems nepatinka balsuoti, galite išeiti iš salės ir grįžti maždaug po 18 minučių, kai baigsiu savo pranešimą. O tie, kurie čia liks, tai taisyklės labai paprastos. Jeigu jūs sutinkate su tuo klausimu, kuris bus parodytas ekrane, pakeliate ranką. Jeigu nesutinkate, tiesiog sėdite ramiai. Dauguma jūsų galite skaityti savo telefonus, kai turėtumėte iš tiesų klausytis manęs, ką aš kalbu. Tvarumo specialistai, ekspertai, paprasčiausias klausimas jums. Ką galvojate, ar seksas yra tvarus? Gali būti, kad galbūt šiek tiek padarėt klaidą ir ne į tą renginį atėjot. Čia gal reikėjo eiti į renginį tik tai suaugusiems. Atsiprašau, galbūt čia klausimas per grubus. Statistiškai, maždaug 40% rankų, kurias mačiau pakeltas, maždaug 40% žmonių galvoja, kad seksas yra tvarus. 60% galvoja, kad ne. Na, pirmiausia, jei jums patinka tvarumas ir galvojate, kad seksas nėra tvarus, tai pirmiausia, nebedarykite to daugiau. Antra, 40 ar 60, na, bent jau iš 100% žmonių veidų, kurie žiūrėjo į ekranus ar į mane, na, mačiau kažkokią nepatogią emociją jų veiduose. Ponios ir ponai, tuomet jų klausiu jūsų. Jeigu naudojate žodį tvarumas 100 kartų per dieną, kai kalbate apie tiekimo grandinės atsparumą, maistą, žemės ūkį, gamybą maisto produktų, kodėl jums taip nepatogu, kai paklausiu apie jūsų asmeninį intymų gyvenimą ir kodėl negalite susieti to žodžio, kuris yra dabar toks madingas, su tuo, ką jūs darote už uždrakintų durų, uždarų durų, tradiciškai galbūt su vienu partneriu, na bent jau anksčiau tai buvo suvokiama, dabar šiek tiek vyksta pokyčių šioje srityje. Jeigu negalite to žodžio naudoti savo asmeninėme gyvenime, atsiprašau, tai jūs neapsimetinėjate ir versle. Aš asmeniškai manau, kad seksas yra super tvarus, kadangi planetos požiūriu mes, na, didiname žmonijos skaičių, prisidame prie žmonių daugėjimo ir užsiimdami seksu galime susipažinti su naujais žmonėmis, sukurti šeimą arba pereiti prie sukurti dar vieną naują šeimą priklausomai nuo gyvenimo ciklo. Ir sąžiningai šnekant, na, seksas už pinigus yra viena seniausių profesijų žmonijoje, tiek moterims, tiek vyrams. Tai būtent nuo to tikriausiai reikėtų pradėti kalbėti apie tvarumą. Jums taip pat patinka žodis poveikis, taip? Šiandieną buvo daug kalbama diskusija apie skurdą, apie tai, su kuo susidurėme šių dienų gyvenime. Ar žinote statistiką? Noriu priminti jums, daugiau tai 2 milijardai žmonių gyvena už mažiau nei 2 eurus per dieną. 1 eurą, atsiprašau.
Ir 1,2 milijardo žmonių gyvena mažiau nei už 1 eurą per metus. Tai maždaug 40% žmonijos planetoje. Na ir nedarant didelių dramų, apklausiau savo komandą ir Kristinos komandą vakar, paprašiau jų paskaičiuoti. Na, kadangi jūs šį vakarą esate pakviesti vakarienės, mes, žinote, mes apmokame sąskaitas, tai vidutiniškai vakarienė kainuos maždaug 200 eurų vienam žmogui. Mes pakvietėme apie 100 žmonių. Tai 200 tūkstančių eurų, kad galėtume pasimėgauti keletą valandų ramiai. Ką reiškia 200 tūkstančių eurų? Kai kam tai daug, kai kam tai ne. 20 tūkstančių eurų galėtų padėti išgyventi skurdžiausiems 54 metus. Turtingesnieji iš 20 tūkstančių galėtų pragyventi 27. Ir jeigu norite dar daugiau dramos, pagalbėkime apie 4 asmenų šeimą. Vaikas, sūnus, dukra ir tie 2 tėvai. 20 tūkstančių leistų jiems skurdžiausiems, kurie gyvena mažiau nei už 1 eurą per dieną, išgyventi 30 metų. Turtingesniesiems, tiems gyvenantiems už 2 eurus, galėtų gyventi 6 metus. Ir kai kalbu apie tai, nesakau, kad ką mes darome, kad išleidžiame 400 tūkstančių eurų vakarieniai. Nesakau, kad tai blogai. Ne, aš manau, kad tai gerai, mes šiandien aš jūs pasveikinsiu jūsų taurę vyno. Tačiau noriu priminti jums, kad kai kalbame apie poveikį, pirmiausia, reikia prisimti atsakomybę, ką iš tiesų sakote, ką turite galvoje sakydami. Tai ir jeigu norite daryti poveikį, prisiminkite tuos 40% mūsų žmonijos gyventojų. Ir jeigu jūs neveikėt, nesugebėjote sukurti poveikio jiems, tai apie kokį poveikį mes kalbame, atsiprašau, tai yra paistalai. Šiek tiek siekiant nuleisti emocijas, matau tam tikrų naujų veidų, tie, kurie čia grįžta, jau žinoma, ne, kaip mes pradėjome. Tai yra penktasis forumas, ta pati salė. Ir toje pačioje salėje 19 metais mes kalbėjome apie tai, kad Lietuva galėtų tapti tą vadinamą eksperimentinę erdvę, tą smėlio dėžę, kol visoms skaitmeninėms technologijoms agrimaisto srityje. 20-aisiais pradėjo korona ir tada pasaulis išrado tą stop ženklą, nustojame bendrauti, nustojame keliauti ir pradėjome veikti skirtingais būdais. Net ir visi svečiai, kurie čia sėdėjo, man atrodo, buvo apie 1,5 tūkstančio žmonių. Mes transliavome savo konferenciją nuotoliu. Ir skaitmeniniai dalykai, skaitmeninės technologijos pasakė visiškai kitą lygį. Tai 21-aisiais toliau mums pavyko įveikti krizę, pavyko įveikti koroną. Ir tuomet mes jau pradėjome rūpintis planeta, tvarumu ir tuo poveikiu, kurį mes galime iš tiesų padaryti, imdamiesi tvaresnių veiksmų. Tie du magiški žodžiai, kurie šiandien vis buvo kartojami. Ir taip, diskusijos vyko apie tai, kad mums rūpi planeta, mums rūpi aplinka, tačiau gyvename toje visuomenėje, kurioje pagrįsta ekonominiais modeliais. Turime rasti tam tikrą balansą, pusiausvyrą. Ir subalansuoti būtent aplinkosaugos ir ekonominius poreikius, būtent tokie buvo prioritetai. 22 metais prasidėjo karas, ko gero buvo liūdniausias forumas, ko gero psichologiškai ir širdyje visiems. Mes, kaip tas tinklas, kaip didžiausia armija, iš tiesų mes galime imtis to poveikio. Mes atstovaudami savo tinklus, sutelkdami pajėgas kartu, galime padaryti tą tvarų poveikį ir vėl kartoju tuos du žodžius. Ir prieš kelias savaitės dirbdamas biure, pamačiau vieną iš savo darbuotojų, kuris žiūrėjo į ekraną ir į Maslo piramidę. Ir aš galvojau, galbūt apie tai prieš 50 metų, Maslo piramidės turi tuos 5 poreikių lygius. Ir atėjęs į konferencijų salę pagalvo, aha, Maslo turi 5, o čia jau 5 formas agrimaisto. Ir turėjau šiek tiek laisvo laiko, gal 5 minutės, pabandžiau sujungti tas temas, nuo kurių mes pradėjome 2019 metais, ir temas, kurias nagrinėjame šiandieną, visiškai atsitiktinai, man atėjo į galvą, toks atsitiktinė tvarka tie žodžiai. Jie sutapo, 19 metais mes kalbėjome apie pagrindą, ant ko sukurti ekosistemą, išgyvenimas.
20-aisiais mes kalbėjome apie tai, kaip išgyventi, išlikti sveikiems ir saugiems, Maslo kalba apie tą patį. Trečiame lygyje mes kalbėjome apie meilę ir rūpestį, kalbėjome apie 21-aisiais būtent apie tai, kaip na, mūsų planetą pagerinti. Ir ketvirtasis lygis, tai kad mums reikia kitų žmonių, kitiems žmonėms reikia mūsų, tai mes kalbėjome apie tinklų gausą ir tų tinklų net armiją. O dabar mes kalbame apie poveikį, esame aukščiausiame lygmenyje Maslo piramidės. Taigi Dievas žino, ką mes sugalvosime kitais metais, tačiau šiandieną būtent yra ta diena, kai galime kartu aptarti, kokį poveikį galime padaryti, suprasdami vieni kitus, ir tai nepaprastai svarbu. Prieš pereinant prie tam tikrų komentarų ir išvadų, pastaruosius pusantrų metų aš galvojau, kad viskas negerai, netgi tai, kai aš apibrėžiu savo veiklą, savo verslą, ir man kilo mintis, vienas pavyzdys, na, mūsų kūnas kaip visuma. Dabar mes galime, ko gero, pakeisti, transplantuoti visus organus, galima pakeisti kepenis, inkstus, persodinti. Ir daugeliu atveju šie organai gali veikti lygiai taip pat geriau, nei tarkim, netgi, galbūt net ir geriau, nei iki tol, kaip funkcionavo jūsų organai. Tačiau klausimas yra, kaip bendra kūno sistema reaguoja į tą svetimšalį, į tą ateivį ir apie tą, į tą transplantą. Ir galbūt mes, tarkim, atrodome patraukliau, tačiau visas kūnas, kaip jis į tai reaguoja. Tai ką mes darome, kalbėdami apie agri maistą iš visų perspektyvų, kuriomis mes aptarėme šią temą čia, pamirštame pažiūrėti į tai, kaip į visumą, į tai, kaip į planetą. Ir planetą mes tarsi pamirštame, ji nėra kažkur prieš akyje, bet kažkur už nugarį lieka. Ir galvojame, kad esame tokie tvarūs ir galime priimti tokius veiksmingus sprendimus, tai turime prieš akyje laikyti būtent planetos tą įvaizdį ir suvokti, kad tie žodžiai, mūsų pramonė pirmiausia turi nepamiršti tos visumos. Ta visuma yra gerokai svarbesnė nei tai, ką mes darome kaip asmenybės ar organizacijos. Kitas dalykas, kurį norėčiau taip pat patarti ir priminti jums, tai yra, kad nesu tikras, kiek tautybių asmenų čia sėdi, galbūt nuo 15 iki 20, tačiau tie, kurie keliavo iš Azijos, nebejotinai žino, kad ten yra viskas, na, taip pat, tačiau kitaip. Jie kasdien 5 minutes naudoja žodžius, nepaisant, lygiai taip pat kaip europiečiai dabar sako tvarumas, tačiau ką aš pastebėjau apie Aziją, kad tai jie būtent šį posakį naudoja taip pat dažnai, kaip mes naudojame tvarumas. Tačiau jų kalboje kai kurie dalykai reiškia visiškai ką kita. Ir aš pasakysiu jums keletą pavyzdžių. Kai lankiausi Kambodžoje su savo verslo partneriais, kino mane norėjo pakviesti vakarienės ir tai, na, puiku, juk tą darome ir čia. Nuėjome į gražų restoraną, bet mes valgėme vabalus ir kirmenus. Tai iš tiesų, na, vakarienė kaip ir graži, bet valgome ką kita. Paprastas pavyzdys, kai Kinijoje mane verslo partneriai pakvietė į barą, kaip įsivaizduojate, na, baras? Pabas, vyninė, kokteilių baras. Jie nusivedė mane į karaoke barą, jeigu žinote, ką tai reiškia. Pusiau nuogos ponios. Aš sakau, vyrukai, aš nenorėjau į strip klubą, aš norėjau tiesiog į paprastą barą išgerti. Ne, čia yra baras, bet mes taip gerime. Tas suvokimas, kad einame į barą, tačiau jis atrodo kitaip, aplinka yra kitokia, tai galiausiai paskutinis pavyzdys, kuris iš tiesų, kai aš kaitavau Kolumbijoje, tie patys vyrukai, kurie mėgaujasi bangomis, su šortais, leidžia laiką paplaudimėje, vieną dieną jie mane pakvietė į koncertą, nes kažkoks tenai kartą dieną atvežiavo garsus artistas. Tai mes ten keliavome 10 automobilių kortežu ginkluotų. Ir iš tiesų naktį atrodo ten kartelių atstovai tvarko savo reikalus. Tai net ir šiandieną, jeigu kalbame apie tuos pačius dalykus panelinėse diskusijose, ir tai galbūt bus labai įdomus tie dalykai, bet mūsų įsivaizdavimas, ką tai reiškia, bus visiškai kitoks.
Ir dar keletas pavyzdžių ir pastabų iš mano... Ar žinote, kas yra šis vyras ekrane? Tai yra ponas Tyleris, australas, 73 metų, jis vis dar gyvas. Jis labai atidžiai stebėjo klimato neutralumo temą 2015 metais. Ir jis pasakė, kad tikiu ilgalaikiu 2050 metų tikslu, klimato neutralumo tikslu, ir jis pasakė, kad jis nustos gerti iki 2050. Bet nuramino savo draugus ir pasakė, čia yra trumpalaikis ar vidutinio trukmės pokytis. Ir 2029 metais pradėsiu mažinti alkoholio suvartojimą. Puikus vyrukas, tikrai gerbiu jį. Tačiau kur aš link vedu? Pirmiausia, retoriškai pagalvokite, nereikia man atsakyti. Kai kalbame apie efektyvumo rodiklius, klimato neutralumą, nulinės emisijas, tai ką jūs iš tiesų padarėte, kad pasiektumėte tų ilgalaikių tikslų? Ir jeigu nieko nepadarėte, tai tiesiog nekalbėkite apie tai. Kalbos nieko nepakeis, darykite ką nors. O jeigu nedarote, tai tiesiog neapsimetinėkite, kad darote kažkokį tai pokytį ar poveikį. Lokalumo aspektas nepaprastai svarbus. Vietos yra kitoks. Mažam ūkininkui vietos lygmens dalykas, tai yra jo dirbama žemė ir jo kaimas. Tai yra ta vieta, kas yra. Jungtinių tautų direktoriai vietinis, vietos lygmens, tai yra visai kito masto terminas. Ir kalbant apie tą lokalumą, mes pamirštame dažnai sėdėdami gražiose salėse, gražiose biuruose. Ir mums kartais atrodo, kad tas mūsų priimtas sprendimas padarys poveikį visam pasauliui. Į mane nemažai kreipiasi startuolių, prašydami investicijų ir sakydami, kad mes kuriame tokią ar tokią technologiją, kuri iš esmės pakeis dirvožemio būklę. Ir aš sakau, Vokietijoje ar Saharos dykumoje, nes dirvožemis labai skiriasi, ta vieta labai svarbi, kai dabar europiečiai visi kaunasi dėl medienos. Ir ar esate buvę Katare? Tikrai nemaža valstybė. Ir vėlgi, kalbant apie medienos prekybą, na, ar iš tiesų mes sprendžiame tą problemą ten, kur jį kyla, kur jį yra, ir mes dažnai tai pamiršta, kiek visi dabar šaukia apie tai, kad na, jeigu norite būti populiarūs, tai reikia saugoti gyvybę jūrose, vandenynuose. Kita vertus, mes kuriame vėjo jėgainės jūroje, naikindami tas vietos ekosistemas, vibraciją, metalu, statybomis būtent, ar gerai ar blogai elgiamės. Kalbėkime mažiau, darykime daugiau. Ir galiausiai Egipte kasmet rykliai žudo žmonės. Tai yra gan tokia, sakyčiau, tradicija egiptietiška. Ar bent jau nukanda ranką ar koją. Žinote, kodėl taip elgiasi? Jie taip elgiasi, nes turistai vyksta į skirtingus, atsiprašau, kurortus ir maitina ryklius, nes nori nusifotografuoti, nori pažiūrėti, kaip tie rykliai žaidžia vandenyje. Tačiau problema yra ta, kad keičiantis metų laikams ar dėl to, kad kitos, dėl klimato kaitos atvyksta mažiau turistų tam tikrais metų laikais, tačiau rykliai vis tiek ten plaukioja ir kai ryklius maitina mažiaus, jie pradeda tampa aktyvesni ir to aktyvumo rezultatas tampa besimaudantis žmonės tampa jų aukomis. Tai iš tiesų, kalbant apie privačius investuotojus, apie rizikos kapitalą, apie privatų kapitalą, nevyriausybinės organizacijas, įvairias inovacijų tinklus, tai problema yra ta, kad mes lepiname ekosistemą, užtvindydami juos pinigais tam, kad parodytume, kaip žmonės maitina ryklius arba cirke, duodame maisto, kad beždžionėlė šoktų.
Jeigu jį šoka, mes pavaišiname ją kažkokius skanėstų. Tai technologijų kompanijos ir startuoliai. Mes su jais elgiamės kaip su tomis beždžionėmis. Mes nenorime, kad beždžionėlės ką nors pačios sugalvotų ar sukurtų. Mes tiesiog po kasnelį joms duodame tų skanėstų, kad jos kažką padarytų. Būtent to mes reikalaujame iš startuolių, kuriuos mes finansuojame. Aš esu iš privataus kapitalo institucijos. Tai ir viešosios įstaigos lygiai taip pat elgiasi. Mes pamirštame, kad technologijų įmonės ir startuoliai turi siekti rezultatų. Ir mes tiesiog užmėtome juos pinigais, kad pažiūrėtume, kaip iš tiesų jie vykdys mūsų veiksmų planus. Vakar pasakau istoriją vakarienės metu, kad vienas iš fondų, į kurį aš investavau, man siunčia ketvirtinės ataskaitas. Žinote, ką jie pamini tenai, tam, kad rizikos kapitalo partneriai keliavo į 25 renginius per vieną ketvirtį. Galvojat, ar man rūpi, kur jie keliavo ir ką jie ten veikia? Ne, man pasakyti, tai kiek mano investicijos padidėjo ir viskas. Daugiau man neįdomu, kur jūs važiavote ir ką veikite. Dabar ant pedestalo užkeliame veikimą, bet ne rezultatus. Visi startuoliai pamiršta, kad jie turi kažką sukurti rinkai, turi sukurti rezultatą. Tai yra nusikaltimas. Galbūt prokurorai su manimi nesutiktų, bet tačiau mano nuomonė tai yra ekonominis nusikaltimas. Na ir visiškai pabaigai. Ar tikrai pamename, iš kur atsirado visi tvarumo tikslai ir klimato neutralumo tikslai? Nes strategijas būtent nustato tam tikri teisiniai dokumentai. Ir ta didžiulė spiralė kažkodėl kartais, na, mus priverčia pamiršti, kodėl mes tikime tam tikrais tikslais. Man iš tiesų patinka tas filmukas, kuriame rodomas jaunas vaikinas sodina medžius ir sodindamas medžius jis kalba apie klimato svarbą. Kas jūsų nuomonė yra svarbiau, kad tas vaikas sėdėtų klasėje ir 10 pamokų aiškintusi apie klimato neutralumo tikslus, ar kad, na, iš tiesų, tie vaikai ateitų į mišką ir pasakytų, kad, na, sodinti medžius yra gerai. Mano patarimas ir mano asmeninė nuomonė yra tai, kad turime nustoti kalbėti protingai, turim kalbėti reikšmingai. Geriau pasakyti 5 žodžius, tačiau įsipareigoti ir pasirašyti krauju, kad iš tiesų tai padarysite. Na ir visiškai pabaigai noriu pasakyti, kad Agri maisto forumas, man atrodo, blogas pavadinimas. Kitais metais, ko gero, mes pavadinsime planetos forumu arba maisto forumu. Tiesiog nesismulkinkime. Ir kai rengiau pranešimą šitam forumui, aš nesidomiu tuo, ką žmonės galvoja apie mane. Aš visuomet žiūriu į veidrodį ir aš galvoju, kas nepatinka manyje. Tai šis pranešimas ir šis kalba buvo apie tai, kas man nepatinka manyje, ne jumyse. Tai kai kurios mintys, labai tikiuosi, tam tikri faktai paskatins jums imtis praktiškesnių veiksmų, mažiau kalbėti ir daryti šiek tiek daugiau.